barbecue. If I was aware, a piece was missing. In this puzzle I used to call my life. Oh no, didn't even care enough to be dismissive. I just kept keeping on in my stride. 3 metrai virš jūros lygio ir lėktuvų pakilimo takas. Toksai kaip takas. Tiesu, tiesu. Horizontai. Nu, einam apsižiūrėti Olandijos parduotuvės. Maistprekių, kokios kainos čia. Nu, batonas matau po 20 €, 9 €. Normaliai. Tas normaliai, kas toliau. Sausainiukai irgi po 90 centų, po 1 €. Žodžiu, irgi geros kainos. Aišku, ir brangesnių. Guminukai po virš 1 €, truputį brangesni negu Vokietijoje. 5 snikeriai, 2 €. Tai jo, nes Vokietijoje už 6 snikerius 2 su kapeikom, 2 su pusė, taip, tas pats. Realiai tas pats. O Bounty yra, senai valgiau. Bet aš jau Bounty tiek atsivalgiau Norveguose, kad man jau užtenka. Ką mažai valgiau, tai Lion. Nes realiai niekur nebūdavo. 1,80 € už 6, not bad. Oho, purškiama grietinėlė vos 1 € kainuoja. Norvegijoje 3 € su centais. Kondensuotas irgi 1 €. Kažkas tokio virš 1 €. Norvegijoje ar ne 5 ar 6 € už kondensuotą skardinę. Noriu sakyti, palyginti varškės kainos, bet tik ką paklausiu, sakė, neturi varškės. Išsiverčiau Google Translate ir į olandų kalbą, parodžiau darbuotojai, sako, neturim. Gailo. Nusipirkau vaflių už šitą pakuotę 80 centų. Juos galima stumdyti Basanavičiaus prospekte, Palangoje, po 2 € už vienetą. O kitą nusipirkau su šokoladu. Tai šitas pakuotė kainavo virš 1 € truputį, apie 1 €. Žodžiu, good. Jau minus 2 metrai. Minus 2 metrai virš jūros lygio. Žodžiu, jo. Jau reikia ne dviračio, o po vandeninio laivo. Tuo įskesim. Dar kaip ir tik vieną dieną minu Olandijai, bet iš karto jaučiasi kitą atmosferą. Žmonės draugiškesni, sveikinasi. Infrastruktūra gera, dviračių. Kas tik tais gal turbūt čianais yra silpniau, tai miegojimas palapiniai, tas wild campingas vadinamas. Tai čia truputį sunkiau su tuo dalyku yra. Bet jo, turbūt savo pirmąjį dviračių kelionį rekomenduočiau žmonėms rinktis Olandiją, nes ir daug pamatysi principe, nu, kas liečia architektūrą. Ir lengva keliauti, lengva susisiekimas, ir žmonės draugiški. Jo, nuo vokiečių tikrai skiriasi. Nu, aš esu buvęs prieš 2 metus kartą Amsterdame,
nes mes, kai skridome į Afriką, turėjome 12 valandų pertrauką Amsterdame. Tai per 12 valandų nemažai išmaišė miesto, tai plius minus jau žinojau, kokia bus kultūra. Todėl ta Olandija man tokia prieš širdies arčiau buvo. Po to Belgija, bet yra dar tas posakis, ramus kaip belgas, tai turėtų irgi žmonės būti atsipūtę. Po to Prancūzija, į Dunkirką ir Kalė, kur pabėgėliai laipo ant fūrų, į prie uosto, į Angliją, tai manau bus gal toks kaip variantas, bandysiu tai padaryti, kad kai kelsiesi iš Kalės į Angliją, tai susirast kokį furistą, kad jeigu galėtų pasikrauti mano dviratį į fūrą ir man būtų saugiau, ramiau, kad dviratis toks, koks pakrautas, toks ir atplauks į Angliją, nes ten, kiek girdėjau, tikrai daug pabėgėlių ir jie ten visi plėšė, lipo. Tai būtent ten tai tikrai reikės labai saugotis, saugot dviratį, žodžiu, neatlipti nuo savo Mustango visur kartu. Čia dviratininkam, ten dviratininkam, čia vienai mašinai. Tai kai mašinas važiuoja vienas priešais kitą, būna iššoka dviračių tako apsilenkti. Žodžiu, pirmenybė dviračiams. Čia ir baigėsi automobilių takas. Lafa, gera šalis. Geri prioritetai. Išvažiuoju iš Zvolio miestelio. Bet taip pastebėjau šiandien visą dieną, toks rūkas, matau tolumoj rūkas, toksai tokia prieblanda, drėgmė kažkokia. Na, aišku, nėra ko norėti, dabar biški nefokusuoja, bet žodžiu, minus 6 metrai žemiau jūros lygio. Nežinau čia kiek tiksliai, bet šiaip čia šitas gan tikslus, tai gal ir tikrai yra, kad aš važiuoju žemiau jūros lygio. Skęsta Olandija. Ant tiek lygų. Žiauriai lygų. Kosmosas. Jūs mane lasdavo dėl mano šviesos, kad nesilpno ar dar kas, nors jinai man tai nežinau, pakankamai gera. Ir štai kas tokį vieną bachuriuką prasilinkiau. Žinot, kur yra tokio sodo kiemo lempos, kur įsismėgi žemė, jos nedidukas tokio 30 cm aukščio ir pasikrauna nuo saulės ir šviečia naktį. Tai bachuriukas rankui tokią laikį ir važiavo. Tai va, jam tai tikrai biški striuka šviesos. Ir toksai atrodė grįdai kaip koks magas Dumbledoras su fakela ant dviračio. Lėva, Olandija čia visko prisižiūri. Va, jaukiu kvartaliukų lėkiu. Tyku, ramu. Kanalas šalia. Ai. Daug medžių. Daug žolytės. Tiesiog ne ir perkeltinė prasme. Daug gražių namukų. Stilius truputį panašus į vokiečių. Bet spalvos jau biški skiriasi. Jo, raštai. Man čia sankryža ir man reikia į kairę. Okay. Dar viena alėja. Atvažiavau nuo pagrindinio kelio. Čia dar vienas kelias. Ten kitas kelias dviratininkams. Ir čia kitas kelias dviratininkams. Aptverta. Stumiamės.
Čia biškiai apžėlė, biškiai dilgelių, bet tolumą radau visai neblogą plotelį, kelią apžėlusi, bet dilgelių bus man kaip tik ir čia net mašinas negali privažiuoti. Va, pasidėjau šalmą ant žemės, tai vadinasi, čia bus mano galva, kai pasistatysiu palapinę. Ja, visai neblogai. Ten kelias, viskas šalia ir tuo pačiu toli. Pas mane palapinį čia prasidėjo kažkoks veisimas jis gyvių. Vienokie vabaliukai, kitokie vabaliukai. Nu, jau palapinė nelabai kada išdžiūsta, iki visiško išdžiūvimo lieka tos drėgmės, tai čia pradėjo veisimasis vykti. Tai aš rytais juos kartais išpurtau. Bet gal bus proga pas Viljamą biškį apsiplaut palapinę. Nes šiandien skambinau Viljamui. Pasakiau, bandėm čia derintis kaip ir kur ir kas. Tai jeigu viskas gerai, aš turėčiau būti jau prie Omahos paplūdimio, tai jau čionais po Anglijos. Už kiek čia dienų, net nežinau, 11, kad kažkas apie lapkričio 1-2 dienomis, nu grinai, Helovino metu, turėčiau būti jau Prancūzijos šiauriai. Pakrantėse. Maždaug, jo. Ir tada Viljamas su mašina iš savo namų atvažiuos iki Omahos paplūdimio. Aš ten Omahos paplūdimyje mulai svadienį. Tai Viljamas prisijungs. Ir kas dar nežino, tai Viljamas yra vaikinukas, kuri sutikau Suomijoj. Ir jis vienas taip pat keliavo dviračiu 8800 km. Bet jisai jau pabaigė savo kelionę prieš gerą mėnesį. Ir susidėliojo maršrutas, kad važiuoju pro jo namus aplankyti. Tai žodžiu, jisai atvarys iki Omahos paplūdimio, turėsim laisvadienį. Tada aš 2 dienas minsiu pro jo namus, tada vieną vakarą jo kažkur kieme praleisiu, sakė, aprodys miestą. Ir tada po jo namų jau šauna link Prancūzijos, pro visą Prancūziją ir Liuksemburgas. Ir tada vėl Vokietija. Tai gal išeis va pas Viljamą, nežinau, kuris gyvena, kaip gyvena. Apsiplauti dviratuką būtų gerai labai. Ir palapinę biškį su kokiu šampūnu protraukti, nes būtų tikrai į naudą. Tai ar pavyks, reikės jo užklausti. Kažkaip nepagalvojau. Tokios naujienos, o rytoj Amsterdamas ir Amsterdame imsiu kempingą. Tai manau, ten turėsiu progą ir savo rūbus įsiskalbti. Nusimaudyti normaliai, žodžiu, visi bairiai. Taip kad iki.